Garbė Jėzui Kristui, 35 diena. Vardan Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Į tave, Marija, nuolankiai aukščiausioji tarnaitė, kuri pažinai jauno širdies sumišimą amžinojo Dievo pasiūlymo akivaizdoje, su pasitikėjimu te žvelgia į tave trečiojo tūkstantmečio jaunuoliai. Padaryk juos sugebančius priimti tavo Sūnaus kvietimą, savo gyvenimą padaryti visišką dovaną Dievo garbei. Duok jiems suprasti, kad tarnavimas Dievui pripildo širdį ir kad tik tarnaujant Dievui ir jo karalystei save išpildome pagal dieviškąjį planą. Kągi, žvelgdamas į paskutinių dienų video peržiūras, galiu padaryti kelias išvadas. Viena iš jų tikrai mane neramina. Pirma, arba video pasidarė nebeįdomus, arba dėl kažkokių priežasčių nemažai įsipareigojančių atsitraukė nuo keliavimo kartu. Labai tikiuosi, kad gal tiesiog nebeturite laiko, arba jums nebeįdomu klausytis šių įrašų. Bet jūs išlikote ištikimi savo pažadui adoruoti iš pašaukimus. Video galite nežiūrėti, tačiau ši adoracija, kurią jūs įsipareigojate už pašaukimus, yra labai svarbi. Tai neatsitraukite. Na, o šį kartą duosiu trumpas gairės asmeniniai maldai ir meditacijai apie Kristų, kuris yra mūsų gyvenimo pagrindas, mūsų kertinis akmuo. Kristus atėjo iš meilės mums. Jis kviečia kiekvieną iš mūsų į intymę ir gilę vienybę su savimi ir su savo kūnu, tai yra su bažnyčia. Mes turime suprasti, kad artėti prie Kristaus yra tolygu artėti prie jo kūno, tai yra bažnyčios. O tai reiškia ir prie kitų, kurie per krikštą ir kitus sakramentus yra suvienyti su juo. Todėl sakyti, kad artėjau prie Kristaus arba kad turiu bendrystę su juo, tačiau atmesti bažnyčią tampa visiškai iracionalu. Šios dienos video bus skirtas labiau žvelgti į Dievo žodį ir patiems bandyti su juo gyventi, nei išgirdus gatavus atsakymus iš manęs daryti išvadas. Taigi šios dienos ištrauka yra pirmasis Petro laiškas, antros skyriaus, 4-7 eilutės. Pirmasis Petro laiškas, antros skyriaus, 4-7 eilutės. Ženkite prie jo gyvojo akmens, tiesa žmonių atmesto, bet Dievo išrinkto, brangaus. Ir jūs patys, kaip gyvėjai akmenys, statydinkitės į dvasinius namus, kad būtumėte šventa kunigystė ir atnašautumėte dvasinės aukas, priimtinas Dievui, per Jėzų Kristų. Todėl rašte pasakyta, štai aš dedu Sione rinktinį akmenį, brangų kertinį akmenį, kas tik jį nebus sugėdintas. Tad jums, tikintiesiems, atiteks šlovė, o netikintiesiems, tasai statytojų atmestas akmuo tapo kertiniu akmeniu. Jūs jau išgirdote šią ištrauką. Dabar būtų pats laikas sustabdyti video ir dar kartą, bent vieną. Ir neskubant, jie perskaityti patiems. Sustabdykite video dabar. Sveiki sugrįžę. Dabar vis dar įdėmiai žvelgdami į ištrauką, pasižiūrėkite, kiek kartų Petras naudoja žodį akmuo ir ką ta žodis reiškia. Kitas klausimas jūsų meditacijai ir įsiklausimui Dievo žodį, ką reiškia kertinio akmens atmetimas arba priėmimas? Asmeniškai, žmogui, jo likimui, jūsų likimui. Toliau. Jo apaštalo Pauliaus laiškuose mes galime aiškiai matyti, kad ankstyvoji krikščionių bendruomenė save labai aiškiai identifikuoja su Dievo šventykla, kurios kertinis akmuo yra pats Kristus, o visi pakrikštieji yra akmenys gyvojoje šventykloje. Apaštalas Petras, kaip girdėjome, kalba apie tai, kad gyvieji akmenys yra šventoji kunigystė, atnašaujanti dvasinės aukas. Pagalvokite, ką tai reiškia bendrinė prasme, kalbant apie visą bažnyčią, ir ką tai reiškia jums asmeniškai. Šiandien tiek trumpai. Gražios maldos, gilios meditacijos, būkite palaiminti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai, kaip buvo pradžioje,
dabar ir visados ir per amžius. Amen. Vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen.